Это Рашима Чавара, что дашь? Bă, tu mai am te? Așteptam un povestesc că așa, da? O, cu ori. Bine că dă-l-i mișcă, auci. Įrašyk nors ir mirė, vis tik įrašyk. Ai, tu dar gyvas, tai gerai. Good luck. Ai, nu, bent jau jau tu mane nušovai, nes sakau, galbūt jie nušovai, to greičiausiai. Sakyčiau, atsitrauk, nahui. Nahui tas lūtas atsitrauk. Žinai, jisai bėgs grįž, tai tik tu atsargiai. Nes mano lūtų, tai nes, kad tik nėra. Pats išgyvenk, kad bent kas nors būtų, kad būtų galima vėlut mašiną. Jau žinai, kur atsiradai? Ne, aš net nežinau, dabar spawninus ar biskį padarysiu breiką. Jeigu atvažiuos manęs dabar, Tomas pasimta jau dabar, bet jeigu net tai... Jo, sakau, dėl to, kad pasikavoja jį greičiausiai, man nieko čia visų žudyti. Kad tai būtų kas mašino vaigla. Tu mes tuomet atvažiuosi, ar tu ką darysi? Tai žinai, dabar tu su mašino, tau išvažiuot pro tą pačią vietą, tai irgi buvo jam. Da, geras 20 minučių. Tai žodžiu, aš einu kavos pasidaryti. Pasišildysiu pizzą ir grįšiu už 20 minučių. Įrašyk, aš nuo pažiūrėt, kas ten įvyko.